Pranciškų, man reikia pagalbos. Sveikas. Pasako, kas nutiko? Matote merginą tenai? Taip. Ką tik jai pasipiršau. Tai nuostabu, mano draugė. Taip, tik norėjau paklausti patarimo. Žinoma, turiu keletą. Pirmas, neskubink įvykių. Sužadėtojams reikia augimo kelio, kuriuo einama lėtai, žingsnis po žingsnio. Kiekvienas etapas labai svarbus ir praturtinantis, todėl neturi būti praleistas. Susižadėjusi pora turėtų apmąstyti ir sakyti vienas kitam, tu tapsi mano žmona, tu tapsi mano vyru, bet turi laukti tos akimirkos. Prisimink, būti susituokusiam ir būti susižadėjusiam yra du labai skirtingi dalykai. Pažinti ir pasitikėti vienas kitu. Sužadėtojas nėra tik praeinantis jausmas. Tai gražus pastangų, pasitikėjimo ir artimo pažinimo kelias. Daug porų praleidžia daugybę laiko kartu, bet ar jie iš tiesų vienas kitą pažįsta? Sužadėtuvės turėtų būti abipusio pažinimo ir dalyjimusi planais laikas. Pažink savo partnerę. Vyras turi mokytis dalykų apie savo merginą, o mergina apie savo vaikiną. Tai raktas. Meilė nėra tik žavintis jausmas. Būtina mokytis ir tobulinti meilės sandorą. Jie turi prisirpti kaip vaisius, kol pasieks santuoką. Pranciškau, reikalas tas, kad... Palauk. Šis tau gali atrodyti akivaizdus, bet toks nėra. Rūpinkis savo santykiais. Meilė nėra kažkas, ką reikia suvartoti, lyg maisto papildą, kad gerai jaustumeisi. Kartu turite rūpintis, kad antra pusė niekad nebūtų nupirkta, parduota, išduota ar apleista, kad ir kiek pagundų tam būtų. Vėl atraskite maldą ir sakramentus. Niekad nepamirškite to, kas svarbiausia – melstis ir kartu skaityti Bibliją. Gyvenkite sakramentais, ypač išpažintimi, kad viešpats galėtų jūs paruošti priimti vienas kitą. Gyvenkite broliškai, padėkite vargšams, būkite taupūs, bet dosnus, dalindamiesi tuo, ką galite. Kitos krikščioniškos poros liudijimas galėtų būti didi pagalba susižadėjusiems augti ir pasiruošti šiltam ir krikščioniškam santuokos šventimui. Viskas skamba puikiai, Pranciškau, bet ar yra būdas, kai vis tai pagreitinti? Pagreitinti? Na, slapta malda kokiam nors šventajam, ar su šventojo Kajetono medalikėliu, ar šventai dvasiai? Na jau ne, bičiuli. Tu nori magiškos formulės, bet tai neveikia. Nėra stebuklingų vaistų, nėra tokio dalyko kaip greita santuoka. Iš dviejų gyvenimų padaryti vieną, tai beveik stebuklas. Tai rankų darbo sandora. Ar bus sunkių momentų? Taip. Ar pyksitės? Taip. Bet nebijok. Viskas baigsis gerai, jei stengsitės būti kantrus vienas kitam ir leisite Dievui veikti jūsų gyvenime. Linkiu Jums laimingų sužadėtuvių.